Jonavai, šios beveik 9 sekundės. Keliuko pabaigoje Larsonas klumpa, išsaugo kamuolį, atlieka per. Ir tą perdavimą rezultatyviu. Tas baudos metimą, bet štai tokiu akcentu. Wow, krisdamas Rainas Larsonas. Nuostabus epizodas toks, kaip čia... Matom nuolat centruojantį dubelį, dar tikrai, manau, galėtų aš išbandytas veidų į krepšiną. Oi, kaip gražiai pakabintas kamuolys ir pavelka drebina. Jis, kurie pristato, kurie Kenovos agro firma. Tai dar už, būdingai užmestas tarpo kamuolys pavelka ir Slovakas drebina krepšį. Jokūbas Rubinas paskutinės sekundės ir vis tik Kamals Doksas išsimeta visiškai laisvą tritaškį. Dar lieka šiek tiek laiko ir vieniems, ir kitiems, ir Kamals Doksas. Užbaigė kelinį štai taip. Ignas Vaitkus prašo pražangos, net... Žalgirio atsakas. Šmitas arčiau krepšio, nepavyksta pasižymėti jam, nepavyksta Edgarui Ulanovui antrųjų šansų. Vilniaus rytas gali atitrūkti dvi žengį. Skirtumų ir jie tą ir daro, ir dar kokiu stiliumi. Greičiu atliktas perdavimas Kytis Radzevičius Martynui Echodui iš viršų. Taškų būtent Lukas Lekavičius atsiliepia į tą kvietimą. Galės tą